kapitalistinis pasaulis žmonės yra įstumęs į tokias žiurkių lenktynes. Biudžetai būdavo 100 000, padaryti tikrą 35 mm juostos klipą. Filmuoja su telefonu, nepasukęs jo horizontaliai. Tai buvo tiesiog pasityčiai. Kirsti ranką. Iš karto. Kaip arti mes buvom nuo to katastrofų ir tų milžiniškų. Taip, man yra buvę tikrai rimtas užpuolimas, bet čia jau buvo ne Amerika, čia buvo Venezuela. Kodėl tokia yra situacija Afrikoje, toj pačioje Venezueloje? Kodėl toks yra didžiulis žmonių atotrūkis? Ar istorija gali atsakyti šitos klausimus? Kai ilgainiui metam bėgant, aš galvoju, vis daugiau žmogus galvoja, kad viskas, ko tau reikia, jau yra tavo galvoje. Kokia yra iš vis žmogaus prigimtis, esmė, tikslas? Nu ką, prasidėjo 2019 metai ir aš turiu kelias naujienas, kuriomis norėčiau su jumis pasidalinti. Iš pat pradžių tai noriu pasveikyti būtent tave, žiūrovę, su 2019 metais ir labai nuoširdžiai tau noriu palinkėti, kad 2019 metais, kad šiais metais, kad tu jau pagaliau žengtum tą pirmąjį žingsnį link savo tikslo, link savo svajonės ir pamirštum visus savo atsikalbinėjimus. Žinau, kad tie atsikalbinėjimai vis vien yra, pas mane yra, pas geriausius pasaulyje, pas tave, pas mus visus yra atsikalbinėjimai. Tai aš tau linkiu 2019 metais nieko nebijoti ir savo galvoje turėti kuo mažiau limitų, kuo mažiau ribų ir kuo mažiau visų šitų atsikalbinėjimų. Savo ruoštų aš tau pažadau, kad šiais metais pasistengsiu tau duoti dar daugiau kokybiškos, geros, įdomios ir mąstymą keičiančios medžiagos. Tai yra podcastai ir ne tik. 2019 metams aš taip pat nusačiau savo dar vieną tikslą – 100 000 prenumeratorių. Dabar aš rašinėju šitą video sausio pradžioj ir dabar yra 37 000. Būtent tavo dėka, būtent tavo žiūrovė dėka, mes galim pasiekti šitą skaičių. Iš tavęs paprašysiu tik tai vieno. Jeigu tau patinka mano video, tai būtinai paspausk like, pakomentuok, bet kokį komentarą gali palikti ir būtinai pasidalink šito video su savo draugais. Tai bus geriausia dovana, kurią tik tai tu man gali duoti kaip grįžtamąjį ryšį. Aš iš anksto norėčiau tau už tai padėkoti. Jeigu dar nesi užprenumeravęs mano kanalo, būtinai tai padaryk, nepraleisi nei vieno naujo video ir dar paspausk varpelę, tada tavo telefonas tiesiog suvibruos, tada, kada pasirodys mano naujas podcast arba kitoks įdomus ir naudingas video. Dar kartą, sveikinu su 2019 metų pradžia ir pirmas podcastas, aš noriu pradėti labai stipriai ir pirmas podcasto svečias yra Marius Jovaiša. Apie Marių Jovaišą man turbūt tau pasakot nebereikia, tai yra žmogus, neįtikėtinas žmogus, iš tikrųjų jisai daug ką yra gyvenime nuveikęs, turbūt tu jį pažįsti vien dėl to, kad jisai yra padaręs, jeigu galima taip pasakyti, sukūręs neregėtą Lietuvą ir visai nesiniai pristatė antrąją versiją ir šlovina Lietuvą visame pasaulyje, Europoje, už Europos ribų, visame pasaulyje. Iš tikrųjų tai šitas podcastas yra labai ypatingas ir įdomus ir mano vienas iš tikslų filmuojant šitą video buvo beveik nekalbėti apie neregėtą Lietuvą, nes aš manau, kad Mariu gerai prasme užkniso žurnalistai ir kiti žmonės, klausinėdami vien tik tai apie tai. Aš norėjau su juo pakalbėti ir mes pakalbėjome apie labai svarbius ir įdomius dalykus. Mes nuėjome netgi iki gyvenimo prasmės, tu turbūt jau pasibėjai, kad aš mėgstu šitą temą. Tai mes pakalbėjome apie viską ir apie nieką, kaip aš mėgstu sakyti. Taip kad aš turbūt negaišiu tavo laiko, rekomenduoju tau pasidaryti karšto gėrimo, tai kavos arba arbatos, užkandžių gal kokių nors ir geros pusantros valandos, man atrodo, būtent tiek trunka šitas podcastas, praleisti su manimi ir su Mariumi Jovaiša. Žinai, kas jungia sėkmingus žmonės? Jie visi skaito knygas. Neturi tam laiko? Nemėgsti skaityti? Aš tave pilnai suprantu. Man šią problemą išsprendė audioteka. Spausk nuorodą video aprašyme ir klausykis geriausių audio knygų jau dabar. Ką veiksi balandžio 13-14 dienomis, kai į didžiausią tokio pobūdžio motivacinį renginį Life Accelerator 2019 rinksis 100 tobulėti norinčių žmonių, 10 žinomiausių lektorių, 4 skirtingos temos – finansai, asmeninis tobulėjimas, sveikata,
santykiai, naudingi kontaktai ir įkvepinti atmosfera. Viskas, ko reikia visapusiškai laimingam žmogui. Paskutinė galimybė įsigyti 119 eurų vertės bilietą vos už 59 eurus su nuolaidos kodu PIRMIN. Ateik ir pradėk didžiuosius gyvenimo pokyčius. Visa informacija www.lax.lt. Taip, aš daug metų irgi aplininkas, o daugybę metų. Mano pats pirmasis kompiuteris buvo Apple. Oho! Apple 2E. Oho! Čia kelinti metai. Ne, sako, 86. Patys pirmieji kompiuteriai šis Lietuvoje buvo personaliniai. Dar be grafinio user interfeiso, kada viskas komandos būtų rašymas. Taip. Žodžiais. Bet čia toks neįtikėtinas, prieiga tokia neįtikėtina buvo prie kompiuterio. Man buvo 13 metų, tėvas iš kažkur partempė tą kompą ir viskas prasidėjo. Aš tada pradėjau mokytis programuoti. Ir išmokau Basic'ą, Pascal'į, C++, buvau nuėjęs iki pat assemblerio, tojo mašininio kodo. Tada sugalvojau, kad noriu būti programuotojas, važiavau mokytis į Švediją kompiuterių mokslo. Pasimokiau, bet grįžau į Lietuvą ir tada pradėjau kompiuterius naudoti reklamos kūrybai, gamybai ir vat, užsisuko mano visas reklamos biznis tada, nuo 95-6 metų. Mario, apie tai ir norėjau turbūt pačioj pakalbėti pradžioj. Bent jau Wikipedia sako, nuo 94 iki 2008 metų vadovai reklamos agentūrai. Aš pradėjau, kai man buvo dėl 20-21 metai, pačius pirmiausius savo verslus susijusius su reklama. Ir iš pradžių net tai nebuvo reklamos agentūra, tai buvo reklamos gamybos videoklipų ypatingai. Specefektų, kompiuterinės grafikos. 95 metais. Pati ta aušra buvo. Ir Lietuva tik neseniai buvo patapus nepriklausomai ir visa ta rinkos ekonomika tik tai kūrėsi ir pirmieji reklaminiai. Projektai pirmosios Lietuvoje gamintos reklamos buvo. Ir tada mano tas supratimas, kaip dirbti su kompiuteriais ir daryti kompiuterinę grafiką, panaudoti kompiuterius montažui, specialiem efektam, visokiem titram daryti, labai pravertė ir prasidėjo reklamos gamybos toksai laikotarpis keletą metų, kuris po truputį vystėsi, augo ir aš suradau, kad yra dar tokia sritis reklamos agentūrų verslas. Kur tu ne tik tai gamini ar klipą, ar plakatą, ar reklamos spaudai, ar radijui, bet tu kuri pačią koncepciją, ilgalaikę strategiją, dėlioji pranešimą, kuris vėliau išpildomas skirtingose žiniasklaidos priemonėse. Tai tada prasidėjo jau tas didesnis verslas. Ir kokiais 2001 gal metais susiradau partnerius Latvijoje ir Estijoje. Ir tada mes sukūrėm tokį agentūrų tinklą, kuris irgi po truputį augo, prisitraukėme mes tarptautinių prekės ženklų, frančizė, kad tai būtų tokia kaip tarptautinė agentūra. Ir 14 metų aš praleidau. Iki kol išleidęs Neregėtą Lietuvą, nusprendžiau, kad labiau norėčiau užsiimti kūrybą ir leidybą. Ir tada pasitraukiau nuo reklamos verslo. Čia kokie metai buvo? Iki 2010. Kokie dešimti turbūt buvo. Ja. Tai čia kaip tik turbūt ir buvo tas lūžio taškas, kada digital marketingas atėjo į rinką ir atėjo taip smarkiai. Prisidėjo visas Facebook'as, Google'as faktas. Turbūt, kad taip. 8-9 jau visai įrodė savo dantis, bet iš tikrųjų tais laikais reklama portaluose dar buvo tokia nišinė egzotika. Taip. Delfi, vat, užsakyt banerio, nu gerai, žiūrim, kas bus. Kai dabar dažnai kampanijos sudaro pagrindą jau. Taip. Mario, 94-56 metai. Video reklamos. Kaip viskas tai atrodė? Aš esu visiškai digital žmogus. Man 30 metų, nei daug, nei mažai, bet aš vien tik tai digital, sakykim. Tada nebuvo skaitmenos. Tai reiškia, jūs filmavot viską ant juostos, konvertavot į skaitmeną ir tenais jau darėt efektus. Jo, buvo sudėtingos tos technologijos. Tokios buvo dar kartais hybridinės. Kažkokia dalis pasidaro kompiuterį ir paskui ne vėl išvedama atgal į juostą. Nes rezultatas, kurį tu turi nunešti į televiziją, tai būdavo betakaminio tokia didžiulė kasetė, labai prabangiai. Ir tas magnetofonas, kuris galėdavo tokias juostas skaityti, rašyti, kainuodavo 14 tūkstančių dolerių. Taip. Labai brangi, sudėtinga technika. Aukšti reikalavimai būdavo tam vaizdui, kas dabar netgi žiūri per CNN, rodo vaizdą nufilmuotą su kuo paprasčiausiu telefonu. Labai keista, augant technologiniams galimybėms,
reikalavimai tarsi mažėja šiais laikais. Dabar netgi kartais tu matai, kad sąmoningai žmogus daro tokią sumažintą kokybę. Jau gaunasi toks retro, tas Minecraft'o toksai efektas, kada yra ištaškuoti, išpikseliuoti tie. Kas mano laikais tai buvo normalu, jau čia buvo aukšta raiška to ekrano, ten 640, 480 pikselių atsimenu, VGA. Jo. Bet aš pamenu save, kai man buvo kokie 10-12 metų, mano tėvas tiesiog dirbo garsų pasaulį ir aš pamenu, žinau, kas yra betakamas, žinau, kas yra pato mini divikamas, mažesnės tos kasetės, gražesnės tokios. Ir aš puikiai pamenu tos laikus, kai tas pats VGA, ta pati VGA raiška, nu, atrodo, kad, nu, tiesiog wow. Po to pasirodė DVD. Pasirodė DVD ir tada jau wow. Po to pasirodė Blu-ray, dabar 4K. Ir ar mūsų tiesiog akis taip pripranta prie tos raiškos, kur dabar 4K jau nelabai ir stebiname, žiūrim į 8K ir daugiau. Ar tiesiog iš tikrųjų kažkaip tas viskas keičiasi ir tie skaičiai nieko mus super kažko ir nepasako? Nu, kartelė visą laiką kyla. Didėja, pavyzdžiui, televizoriaus ekranas ir norisi, kad ir turint jį ten 3 metrų, vis tiek arti priejus tu matytum, kad jisai ne iš kažkokių, tai ten didelių taškų sudėliotas, bet... Iš smulkių elementų, skaitant tam pačiam telefonė arba iPad'e, tikrai džiugina, kai kiekvienas brūkštelėjimas yra jau nebesimato tų taškiukų, to va, retina tie displėjai. Ir mes labai greitai priprantam, o paskui porą dienų užtenka tau pasižiūrėti naujausią tą 10 iPhone'ą ir jau tu žingsnį atgal kaip pasiemi. Aš vat irgi būna turiu, tada atiduodu savo vaikams, nusiperku naują. Pasiėmu iš savo sūnaus pasižiūrėti, jau jis man toks old school'as yra, taip. Nors jisai ką tik prieš metus buvo sezono naujiena. Labai ta vyksta akceleracija, mes greit išlempam. Nu, yra toksai posakis, prie gero gyvenimo greitai priprantama yra. Aš puikiai pamenu 2012 metus, kai pasirodė pirmas filmas nufilmuotas 60 kadrų, tai buvo Hobbitas. Bet tada pasirodė gandai, kad daugelis žmonių, nu, nemaža žmonių dalis kino teatruose ir vėmė, ir buvo blogai su vestibuliariniu aparatu. Bet aš kaip prisimenu, aš esu labai didelis kino mėgėjas, aš prisimenu 90-osius metus ir tie filmai, netgi dabar juos žiūrint, jie yra nufilmuoti labiau tokie, nu, kaip ir tu sakai, labiau toks kaip muilas, kaip blūras, tokios spalvos panaudotas. Bet tada, vat, aš žiūriu iki šiol tuos filmus ir man atrodo, kad čia, vat, yra kino juosta. Dabartiniai filmai, jie pernelyg galbūt aukštos tos raiškos ir pernelyg daug detalių ir tu žiūri vos ne kaip dokumentinį ir nelabai skiriasi, kai kada, ar tu YouTube žiūri, ar tu žiūri jau filmą kažkur kino teatre. Spalvos, spalvų korekcija, to muilo nėra, ta super raiška, mano manimu, kad jinai šiek tiek ir pagadina dabartinį tą visą potyrį kino teatre arba kai žiūri namie. Nu, čia skirtingos kartos matyt turi skirtingą įsivaizdavimą. Man daug metų dariusiam dokumentinius filmus ir fotografavusiam tas toks plataus ekrano džiaugsmas visą laiką būdavo natūralus. Ir kai pirmą kartą aš pamačiau, kad kažkas tai filmuoja su telefonu, nepasukęs jo horizontaliai, tai buvo tiesiog pasityčiamas. Kirskit ranką. Iš karto. Jei buvo pasityčiamas ir tu galvoji, nu kaip jūs, nu ką, tu supranti, kur tu paskui panaudosi tokią medžiagą. Jinai tau su nieko nesusimantuos, šia absurda. Ne? Aš visą klausiu, tu taip į pasaulį žiūri? O paskui žiūri, kad visi žmonės dėpso į tos telefonus ir kada jau tu supranti, kad tai yra tokia medija, joje yra logiška, kad jisai yra va taip padarytas. Ir tu galvoji, okei, tai tada yra kitas iššūkis. Kompozicija, jeigu jinai daroma vertikaliai, jau tu pradi galvoti, gerai, galbūt tai bus kvadratas, galbūt tai iš viso stačiakampis vertikalus ir tada tu dėlioji savo tą žinutę, savo vaizdą taip. Čia viskas keičiasi ir reikia tą priimti, galbūt tuo džiaugtis. Kalbant apie 24 kadrus per sekundę, man iki šiol tai yra didelis irgi malonumas žiūrėti tikrus 24 kadrus per sekundę, kad šiokį tokį truktelėjimą tu taip vat, pasąmoningai jauti, tu matai, kad tai kinas, yra spalvas, yra kontrastas, yra fokuso gylis, kuris tau simbolizuoja, kad tai yra su kino kamera. Mes beje, tas klipus irgi buvo laikas darydom. Su tikrais 35 mm kino juostom tikrom ir visas montažas labai sudėtingas buvo dar laikas, kai niekur Lietuvoje tu negalėdavai montuoti, operatorius būdavo deleguojamas į Prahą. Oho. Į Varšuvą, į Helsinkį, biudžetai būdavo 100 000, padaryti tikrą 35 mm juostos klipą. Tai dabar, kada televizoriai ima ir juose įmontuoti procesoriai, netgi 24 kadrų per sekundę vaizdą interpoliuoja ir paverčia, tarsi tai būtų 50-100 kadrų per sekundę ir tą vaizdą taip labai padaro sklandų, net nemalona. Aš bandau visada, jeigu telikas turi tokią galimybę išjungti,
šitą gudrybę, tai palikti, kad natūraliai, nes kitaip jis man, vat, kaip tu pasakėjai, toks atrodo kaip, bent jau anksčiau tai būdavo labai skiriasi, kada tu matai video kamerą nufilmuotą vaizdelį taip. Ir tikrą kino juostą. Ar dabartinis jaunimas tokius niuansus pagauna? Jie jau masto kitom kategorijom, jiems kiti dalykai yra aktualūs, gal jau jie dabar tiek išlaisvinti nuo to technologinės vergijos, kad jie daugiau jau koncentruojasi į pačią žinutę, turinį, ar tekstą, ar garsą, o ne tos technologinius niuansus, kurie mums buvo augusiems toje lūžio laikotarpio technologinio būdo tokie svarbus, o dabar niekas gal tiek daug to dėmesio nebekreipia į tokius niuansus, kokie ten ta raiška yra didesnė, mažesnė, ten decibelų lygis, ar tenais Dolby, tikras digital, ar tikras surroundas, ar paprastas stereo. Dauguma klausosi tenais tą muziką iš viso per telefoną, per jo patį garsiakalbį, ar ten ausinės užsidėjo, tai nu, viskas labai keičiasi. Žinau, aš galbūt pasakysiu ir pasirodysiu kaip senas šuniekas geras, bet pastaruoju metu, nu vėlgi, galbūt tai mano amžius, 30 metų pokalai sako, bet dabartinė muzika, nu, man yra tragedija. Dabartiniai filmai, nu, kartai metus, jeigu surandi kokį nors gerą perlą, nu, tai yra wow, ir tu sėdi ir galvoji, kad jisai tik tai neatsibaigtų, nes jisai yra geras. Mhm. Tai kaip tu sakai, kad žmonės dabar jaunimas klausosi muzikos per garsiakalbitą, nu, tai tokios muzikos tik tai taip ir klausytis. Led Zeppelin, ACDC, tu nepasiklausysi per tai. Tik tai koncertas. Arba maksimum afigienos ausinės ir maks garsas atsuktos. Arba vinilas. O dabartinė muzika, nu ką, ten garsai. Žinai, aš gal truputėlį atlaidesnis. Gal dėl to, kad turiu mažų vaikų ir bandau kažkaip tai žiūrėti, ką jie mėgsta, ką jie klauso. Natūraliai iš jų pasigaunu kažką, tai žinai, ryte važiuojam, pavyzdžiui, mes į mokyklą. Tai ta kelionė dabar su dabartiniais kamščiais vos ne pusvalandį trunka, tai pasileidžiam, paklausom, ten dukra, sakykime, penkiolikinė, visas tas hip-hopas. Ar ne, tokie ten 69, ta Nicki Minaj, visi kiti, ten kur labai daug keikiasi ir negražiai kalba. Apie ką, vat būtent apie ką. Tai jau aš jai leidžiu, bet jeigu mes su kitais važiuojam vaikais, tai prašau, kad surastų tą clean version, žinai, kad būtų ten užmaskuota, nors ten tada pusė žodžių ir nebelieka. Bet ar vaikai supranta, apie ką dainuoja? Aišku, kad supranta, nu, bet nereikia būti šventėjimam, turbūt mes irgi augom, žinojom, kas tie negražų žodžiai, girdėjom nes nuo vaikystės gatvėj ir visur kitur. Tai čia nereikia gal davatka labai būti. Neskoninga tiesiog, kai tu važiuoji, sėdi ten 5 metų piplys ir čia tau, nai va, tai nenorisi tokių situacijų kažkaip, kad va, bet aš žinok priimu, kažkaip tai priimu ir pats, vat, pavyzdžiui, sportuodamas mėgstu kokį pasileidį, kokį repą gerą, tokį agresyvų, žinai, adrenalino tau pliūpsnį sukelia, tu daugiau tada jėgų turi ten tą prisitraukimą padaryti. Bet tas geras repas, tai ne tai, kas dabar yra populiaru, kur tu ne žodžio negali pasuprasti. Nu taip. Ten, nu tai yra tiesiog ne ta žodžio prasme, yra tokios dainos. Nu ten getų, tai vat, yra muzika, reikia suvokti tą truputį, gal dėl to, kad aš truputį pavažinėjęs po tos šalis, žinai, ir buvau ir tose Los Andželo lušnynuose, ir Majamio priemiščiuose, ir aišku, va, Centrinė Amerikoje, kur tie gengai ten siaučia, žinai, Belize kokiam. Aš iš arti matęs tų žmonės bendravęs ir su tom netgi buvo toks epizodas mano gyvenime, žinai, kai aš išleidau knygą apie Belizą ir ten porą metų dar intensyviai tryniausi aš toj šaly, ten Centrinėj Amerikoje. Kažkaip tai toks entuziazmas buvo ten dar kas nors investuoti, ką nors nuveikti, aš buvau nekilnojamo turto ten nusipirkęs ir tokių keistų projektų, žinai, kaip kad mes buvom su vienu bičiuliu pradėję produsuoti vietinę repo grupę. Ir kai filmavom jiems videoklipus, išleidom jų albumą, ten tokie talentingi jauni bachuriukai buvo. Viena tokia vokalistė labai tikrai gerų balsų, vos ne ten Rianos lygio, bet aišku, tu niekada neišsiverši iš to Belizo, nes čia dar yra ekonominiai dalykai, kultūriniai, ten politiniai. Bet tikrai talentinga grupė buvo įdomu, žinai. Tai aš esu iš arti matęs tų dalykų ir kai kuriam savo projektam panaudodavom, pavyzdžiui, tai knygai reklamuoti, jie sukūrė dainą. Heavenly Belize, originalią dainą, kur yra toks ir vokalas geras toksai lyrinis ir plus to vat repo tokie insertai. Tai aš kažkaip gal tokį platų akiratį turiu ir lengvai priimu ir tas naujoves, bet man labai patinka muzika ir ta vat Kubai būna, žinai, koks nors reggaetonas, tas vat Dominikos ir Puerto Riko ir kubietiškas arba Meksikai būnant mariači tenais tos melodijos jau su trimitais ir Eminemas ar ankstyvas ar dabar naujausi jo, žinai. Kažkaip tai gal aš nežinau, stengiuosi nuo to jaunimo labai neatsilikti, einam kartu žiūrėti filmus iš šitų Marvel kolekcijos, žinai, visus Avengers.
Aš juos irgi kaip ir priimu, tą fantaziją tokia lengva, žinai. Kartu mėgstu rimtus, tikrus kinus. Tai gal ta įvairovė ir reikalinga mums, žinai, praturtinti. Tu negali sėdėti įsikandęs. Taip, man irgi labai patiko Deep Purple arba Led Zeppelin, bet toliau visą likusį gyvenimą nugyventi, žinai, sakant, visą tai, kas buvo po jų, jau nebesiskaito, jau čia lyginant su tuo, tai yra šlamštas, kaip ir irgi negerai, reikia kažkaip būti tokio open-minded, aš manau. Mario, esi pasaulio žmogus, tu kada nors esi paskaičiavęs, kiek dešimčių šalių esi aplankęs? O žinok, niekada man tai nebuvo kažkoks rimtas motyvas. Ir vat, kai žmonės būna ten čiak, tą dėliot, man gal ne tiek kiekis, kiek kokybė. Turiu galvoj, kad yra daug šalių, kur aš buvęs dešimtis kartų. Ir man labai patinka vėl ir vėl ten atvažiuoti giliau, pažinti skirtingais metų laikais, pamatyti ar kažką naujo atrasti. Nesiveržiu taip, kad, žinai, surinkti, aplankyti visas Afrikos šalis. Kaip man susiklostė mano atostogų, šeimos kelionių maršrutai, kaip jie paskui susiliedavo su kokiais nors verslo reikalais, žinai, kai aš darau, pavyzdžiui, kokią knygą apie Meksiką ir ten yra labai graži vieta, kur aš galiu atsivežti visą savo šeimą, įkurdinti ir kol aš ten važinėjau ir skraidau, jie savo ilsisi, žinai, tai va tokių dalykų. Ar jeigu aš važiuoju į kokį nors, žinai, Singapūrą tenais ar į Kiniją knygus spausdinti ir pasiemu vieną kitą vaiką kartu su juo pabendrauti arba visą šeimą. Tai tos vat kelionės driekdavosi taip, susigalvoji, kad nori pamatyti kokią Pietų Afriką, tai važiuoji grinai atostogų ar ten naujų metų sutikti. Bet paskui labai daug būdavo išvykų, kurias jau diktuoja veikla. Tai tos knygos, kurias aš leidau ir Kuboje, ir Belizėje, ir Meksikoje, ir visokio veikla Amerikoje. Parodos, kurių nemažai darėme įvairiausiose pasaulio šalyse, žinai, tos neregėtos Lietuvos. 40 pasaulio valstybių jau yra surengtos parodos. Daugiau kaip 100 atskirų renginių. Tai irgi didžiulis apkeliautos valstybių kiekis. Tai aišku, jų bus daug dešimčių, bet tiksliai tai niekada dar nepasivarginau susiesti ir suinventorizuoti. Iš savo patirties, kiek maždaug reikia laiko, kad nu maždaug suprastum apie ką tą šalis? Savaitė, dvi, mėnuo, daugiau? Čia priklauso nuo to, kiek tu pasiruoši prieš ten važiuodamas ir ar tu ten turėsi gerų gidų. Žinai, kaip ir muziejų tu gali nueiti ir taip prasibėgti ir taip ir, kad ir vat į naują modernaus meno. Tai vienas yra patyrimas, jeigu tu tiesiog eini ten, va, tai ir žiūri, ką aš ir mėgini susivokti, o kitas, jeigu tu gyda, tai ką aš turiu galvoj. Jeigu tu toj šaly turi daug kontaktų su vietiniais ir tu tokiais, kurie entuziastai yra ir patriotai gerai pažįstanti, tai jie tau gali per savaitę parodyti best of the best ir širdį, tu pamatysi, aha, žinai, jo, ir ten kažkokį nightlife'ą ir heartland'ą ir visus kitus landmarkus. O jeigu tiesiog atvažiuosi ten, žinai, į Maldyvus ir pabūsi uždarytas viešbutį savaitę ir net išskrisi ir tu net nesuvoksi, kad realiai tai yra tokia vat auksinis narvelis, kuriame gyvena turistai, o Maldyvų dvasia, pati šalis, pati žmonės, kurie daugumoje gyvena Malė, ten toj pagrindiniai saloj, absoliučiai kitas pasaulis, žinai, ir taip yra visur. Nuvažiuoji kokį Miami ten, žinai, paplūdmiais pasitrinti ir nuvažiuoti kokį koncertą paklausyti, tai yra vieno. O jeigu tu jau ten turi reikalų, pradės su vietiniais, matai, kokie yra ten ir skurdus rajonai, ir kokie priemiesčiai yra, ir kokios bėdos, kokios problemos, ir kokie skirtingi yra. Visiems atrodo, Miami's, pavyzdžiui, tai vien. Bet Miami's yra vienas dalykas, o Miami Beach tai yra visiškai atskiras miestas. Ir ten paskui Coral Gables ir kiti, kur mums atrodo čia, ne, absoliučiai, kiti kontingentai, kitokie žmonės, jie renka kitą valdžią, skaito kitus laikraščius, žodžiu. Ir kontrastas tai, didžiulis, ane? Didžiulis kontrastas tarp ir pajamų, ir laisvalaikio praleidimo būdų, ir pomėgių, ir apskritai gyvenimo. Tai tą, žinai, per kurį laiką, aš galvoju vis tiek, jau reikia keletą kartų, iš pirmo kartų turbūt ir tu nepagausi to, žinai, reikia grįžti ir grįžti ir grįžti. Ir jau, kad tau pačiam tokiais sluoksniais susidėliotų ir tą vietą geografiją jos pažintum ir jau truputėlį patirties būtum sukaupęs, tau kažkur jau į tavo sąmonės klodus nugulė, tada jau gali sakyti, kad susipažinai gerai su tavo. Kalbant apie JAV, tau Amerika nepasirodė paviršutiniška, kaip daugelis mini, tokia labiau kaip šou išpuoselėta, vos ne toks sceninis kažkoks įvaizdis, o kas užkulisiuose jau visai kas kita? Aš tiesiog manau, kad šio laikinis kapitalistinis pasaulis žmonės yra įstumęs į tokias žiurkių lenktynės.
kada mes labai mažai, bet turime laiko patys su savim pabūti, su savo šeima normaliai pabūti, su savo draugais. Ir tas ypač yra ryškų Amerikoje, kur jie beprotiškai daug dirba, tikrai veržiasi visi įgyvendinti tą svajonį, uždirbtų pinigų, ta tokia motivacija yra, bet yra mano galva sutrukinėjęs tas visuomeninis audinys, visi labai lengvai migruoja, keliasi iš vietos į vietą, neturi tokio stipraus tapatybės jausmo su ta vietove. Ir iš to kyla labai daug problemų, pavyzdžiui, narkotikai, niekur kitur pasaulyje nėra šitaip nusigyvenę žmonės, kad nes tas kyla mano galva iš žmogaus vienatvės, iš nepriklausimo kažkokiai bendruomeniai, kuri turi jį palaikančius saitus, gijas, kažkokį saugumo tinklą, kurį sudaro. Visi varo nuo ryto iki vakaro, ten neturėdami atostogų, motinos neturi laiko vaikų paauginti, turi už 2-3 mėnesių grįžti darbą, kitaip jį praras. Yra labai nuožmios gyvenimo sąlygos. Mes, kur matom tą žibančią pusę, ten Las Vegas ir lemputės ir kažkokie milijonieriai, deja taip gyvena tik tai mažas procentas žmonių, o dauguma sunkiai, vargingai dirba, aukoja savo tą asmenį. Ar jie paviršutiniški? Ne, nežinau. Mano galva, žmonės kaip žmonės, tiesiog jie labai tikrai sunkiai gyvena ir jie neturi ir laiko normaliai gilintis. Todėl, vat, susitinkitų gatvėje, jie kaip ir visi stengiasi būti mandagus, tas išorinis mandagumas visur palaikomas, bet tu matai, kad jo akis kažkur laksto, jisai įdėmiai neklauso tavęs, jisai nėra čia su tavim, jam iš tikrųjų nerūpi, ką tu pasakysi, nes jisai pats kupina savo milijonų problemų yra. Ir jisai taip, o, okay, kaip aš sakau, nice job, have a good day, keep it up. Ir vat, toksai, ir taip, iš tikrųjų paviršių mirčiuožia, bet ne dėl to, kad jis būtų kažkoks blogas, dėl to, kad jis užverstas yra, žinai, tom žiūrkio lenktynėm. Sakėjasi, buvęs tuose rajonuose geto, buvo kada nors vienas atvejis, kur jautėjai tikrą grėsmę savo gyvybei? Taip, man yra buvę tikrai rimtas užpuolimas, bet čia jau buvo ne Amerika, čia buvo Venezuelai, Karakase, vidury baltos dienos, mes su bičiuliu ten buvom nuvažiavę, turėjom minčių, kaip plėtoti video filmų gamybos verslą, ten kažkokių kontaktų turėjom. Dabar, aišku, iš perspektyvos supranti, kad ten daug naivus buvo tie įsivaizdavimai, bet tiesiog važiavom, bandėm, ieškojom, susitikinėjom, kažką kalbėjom, prezentavom ir turėjom laiko tiesiog po miestą pasivaikščioti, žinai, ir aš jau tuo metu labai domėjaus fotografiją, visur, kur važiuodavau, veždavau savo didelį fotiką. Čia 90-ieji. Čia kokie galėjo būti jau 2000-ieji, 2000-ieji kokie 6-7 metai. O, tai visai neseniai, sakyčiau, prieš gerą dešimtmetį. Dar Venezuela nebuvo taip smarkiai subirėjus, kaip dabar jau ten chaosas, bet ir tada jau ten tas nusikalstamumas, žinai, ką visą laiką bagimdo tokia didžiulė priešpriešą tarp tų, kurie viską turi, ir tų, kurie nieko neturi. Jeigu 70% miesto gyventojų vos, žinai, turi už ką pavalgyti, tai yra normalu, kad. Ir kai šalia jie mato, žinai, vis važinėjančius tos milijonierius su privačiais lėktuvais skraidančius. Tai va, tur užpuolė mus tiesiog kaip Karakaso pagrindiniai gatvėj, pagrindiniai katedros aikštėj, vidury baltos dienos keliese, žinai, puolė laikyti mano bičiulį, mane už pečių ir plėšti nuo manęs tą kamerą, žinai, didelį kodą, kas dar atsimenu, buvo vienas iš pirmųjų tokių rimtų skaitmeninių. Ir laikrodį aš turėjau gana prabangų, bent jau taip atrodė, jisai turbūt irgi pradėjo rauti ten tą laikrodį, viską, žinai. Bet mes kažkaip vietoj to, kad kaip priklauso turistui pasiskaičiusiam vadovėliu, viską atiduot, kažkaip polė priešintis. Žinai, ir pasistumdėm, ten atsistumdėm, aš vieną nustumėm, visai atsitrenkė į mašiną, ten pažyro stiklai tos mašinos, pradėjo signalizaciją, jie kažkaip tai dar paskui jie mus sekė kurį laiką, bet kažkaip atšoko. Bet tai buvo toksai geras signalas, žinai, kad nes prieš tai, va, einant tą gatvę, man daugelis žmonių rodydavo į kamerą ir maždaug tu galvok, ką darai. A, čia, žinai, plaukiam, žinom, čia. Nu, kur tau, 12 valandą dienos, čia pilna žmonių, negi čia, kažkai. Na, tai vat, tai vat. Aš esu girdėjęs, kad ten spūstise gali labai laisvai ateiti, tiesiog pabelsti pistoletu, pasakyti, duok šitą, nebent gausi kulką. Ir tiesiog netą žodžią prasme ir gauna žmonės kulkas. Taip, ten gyvybė nieko neverta, žmonės yra desperatiški ir, žinai, įsisodina tave vakare pačiupę į mašiną, apvežioja bankomatus, kad iš kiekvieno pagal limitą tu išimtum, kiek gali iš savo kortelės, tai paskui nušauna. Tai gerai, jeigu tiesiog paleidžia. Nušauna, kad nebūtų liudinių. Yra žiauru. Tai vat reikia atsargiai. Ir kai dar, žinai, buvau, neturėjau vaikų, arba tik vaikai buvo pradėję į šį pasaulį eiti,
supratimas gal daugiau buvo toksai, ai, lengvabūdiškas. Paskui po truputį tu gauni tokios karčios patirties, žinai, skūrą ir tu pradedi mąstyti, ar čia labai reikia tau tuos, žinai, vaikus palikti našlaičiais, atsiranda toksai saugumo komponentas, galų gale jau būni truputį palakstęs po tą pasaulį, visko prisižiūrėjęs. Tavęs tas ir nebedžiugina, kad tu čia, ai, čia nuotykis, čia joks nenuotykis, čia yra kvailystė, žinai. Ir tada pradedi vengti ir švis net nevažinėti į tas trečio pasaulio šalis. O kas ten, žinai, kas ten įdomaus, kas ten naujo. Tai už tai vat ir nėra man tokio, kad ir ten dar reikia nuvažiuoti, ir ten dar reikia galvoti, ai, tiek daug fainų, kultūringų pasaulio šalių, žinai, kur gali nuvažiuoti saugiai, fainai, patogiai, jau pažįsti. Ką čia rautis dabar į tokį, kaip ir galvoju, ten kokiam Laose nebuvau, Kambodžoje nebuvau, Mianmare nebuvau, aš jau nekalbu apie Afrikos dubį. Iš principo viskas man jau ten aišku yra. Nu, ten važiuoja dėl emocijų. Tu supranti, kad ten yra taip ir taip, bet ten emocijos turbūt ir palieka tą didžiausią įspūdį, kur grįžęs sveikas gyvas, galvoju, wow, čia buvo geras. Matyti yra laikas vaikystė, jaunystė, kada su kuprinė ant pečių reikia to pasaulio daug pamatyti, save susirpti. O paskui ilgainiui metam bėgant, aš galvoju, vis daugiau žmogus galvoja, kad viskas, ko tau reikia, jau yra tavo galvoje. Ir tu gali sėdėti savo ramiai ir žiūrėti į tą pilką dangų ir visiškai nesijaudinti to, kad ten kažkur saulė šviečia. Jis būtų, ai, kaip čia nefaina, reikia bėgti, reikia važiuoti, kaip ten gerai. Vis tiek paskui grįši. Nu, nebent tu ten išsikrausiasi gyventi, bet man, pavyzdžiui, niekada nekylo tokių rimtų minčių emigruoti ar kažkur kitur persikraustyti. Vieną kartą yra buvę toksai užplaukimas, atsimenu, buvom susiruošę, kad o jeigu būtų pamėginti kokioje Australijoje pagyventi bent pusę metų ir tai mes išvažiavom ten gerus 2 mėnesius, prasitrynėm, apkeliavom, pažiūrėjom, bet tu žinai, kažkaip labai stiprus yra saitai ir šaknis čia Lietuvoj. Yra tėvai, yra dar seneliai, tiek mano, tiek žmonos, įsivaizduok, va, dar 97 metų aš turiu močiutę. Ir tas vat, noras kalbėti savo kalbą, būti savo namuose, čia jau tu kažko vertas, čia tave kažkas pažįsta, turi tokį didelį komforto lygį. O ten išvažiavus, net jeigu tau gerai pasiseks ir tu prasibrausi kažkokį aukštesnį visuomeninį sluoksnį, vis tiek tau visą laiką bus parodoma vieta, kad tu esi čia atėjūnas. Tu ypatingai tokia Australija. Amerika gal daugiau pripratė būti kaip tas vadinamas katilas, kur visi maišosi, bet ir tai jau ten susisluoksniavę yra. Niekas ten su džiaugsmu nelaukia jokių atėjų. 100%. Nebent važiuoja dėl savo vaikų. Tu tada kenti, sakykim, taip, tiesiogiai ir netiesiogiai, o tavo vaikai jau asimiliuojasi ir jau tampa savekais. Ir tada jau jų vaikai, nu, jau tikrai amerikiečiai, jie jau turbūt ir kalbėtų be akcento. Bet čia jokio nesiekimybė, žinai, aš visiškai nenoriu, kad mano vaikai būtų su amerikonėje lietuviukai arba nutautėje lietuviukai. Dėl kalbėjimo be akcento yra puikus dalykas, bet tą galima iš... Dauguma, aš manau, dabar jaunos kartos kalbės be akcento. Jie nuo mažens tos mato multikus visus, žinai, klauso dainas. O jeigu dar yra stiprus mokymas mokykloje anglų kalbos, tai taip kaip mes kažkada beveik be akcento ten kalbėdavom rusiškai. Tai, pavyzdžiui, mano vaikai eina į tokią mokyklą Vilnius International School. Ir viskas vyksta anglų kalba. Čia irgi toks buvo mūsų didelis noras, kad jie labai labai laisvai kalbėtų angliškai. Ir taip, dukra mano, kai kalba, tai neatskirtum. Tu visiškai kaip Native American speaker. American, nes dauguma mokytojų yra iš Amerikos. Nes aš pamenu savus mokyklos laikais, tai London is the capital of Great Britain. Ir toks anglizmas. Vadovėlinis toks. Taip, ir tu po to žiūri multikus kartų network, ką jie kalba, nesuprantu. Skiriasi, labai yra išsiskyrus iš tos kalbos, iš tikrųjų. Mario, pagal išsilavinimą esi istorikas. Taip, istorijos mokytojas. Istorijos mokytojas, netgi. Ant kiek tau šita tema, šita sfera yra įdomi, artima? Labai įdomi, žinok. Kaip aš juokauju, man labai patinka kitiems aiškinti, kaip reikia gyventi. Aš turiu tokį pedagoginį geną. Ir jeigu tik tai manęs kas nors klauso, tai aš galiu neužsičiaupdamas pasakoti. Ir kaip sveikai gyventi, ir kaip sportiškai, ir ką mokytis, ir ką skaityti, ir ko nedaryti. Bet rimtai kalbant, tai kai mane kviečia papasakoti apie savo veiklą mokyklos, tai aš su dideliu džiaugsmu važiuoju, žinok. Ir dabar kiekvieną savaitę, kadangi va ką tik išėjo nauja knyga, ir viskas tas yra ant bangos, ir yra taip jau paviešinta, kad aš mielai atvažiuoju į tas gimnazijas, į mokyklas, universitetus. Tai kiekvieną savaitę bent po vieną. Vieną, du kartus aš kažkur išvažiuoju, va praeitą savaitę Kaune buvau, kitą savaitę Ukmergė važiuosiu. Ir pasidalinti su kitais žmonėm tuo, ką aš išmokau ir patyriau, man visą laiką teikia džiaugsmą. Nes aš galvoju, kiekvieną kartą, kai tu ruošies tokiam pokalbiui,
Ir kai tu jų vedi, tu pat savo dar kartą labai viską suaktualizuoji, struktūrizuoji, išsigrynini pagrindinius komponentus. Va būtent tada turbūt ir vyksta tavo paties tobulėjimas, kai tu mėgini tą patyrimą kažkaip suformuluoti aiškiai, paprastai, suprantamai ir be kažkokio patoso, be... Aš norėjau pakalbėti šiek tiek kitą linkmę ir šį pokalbį, sakykime, nuvest. Turint tokias žinias istorijai, tu kada nors klausinėjai, kvestionavai, kodėl tokia yra situacija Afrikoje, toje pačioje Venezueloje, kodėl toks yra didžiulis žmonių atotrūkis. Ar istorija gali atsakyti iš šios klausimus? Tai į daugybę klausimų gali atsakyti istorija, antropologija, archeologija, genetika, pradedant nuo to, kas yra žmogaus kūnas ir kaip jisai per milijonus metų susiklostė, ir kas yra Didžioji Britanija, ir kas yra jos buvusios kolonijos, ir kodėl dabar mes matom ten kažkokią neapykantą arba kažkokį prieraišumą, kodėl Belize iki šiol yra Britų teisės sistema. Tai kai tu istoriją mokaisi, tu supranti, kad buvo laikas, kada didžiosios pasaulio valstybės naudojasi savavališkai, savanaudiškai, čiulpė tuos resursus iš tų vargingesnių. Ir dabar tam tikrą prasme moka už savo padarytą skriaudą. Nu, vienas didžiausių, okei, aš ištarsiu tą žodį, bet visgi, vienas didžiausių, turbūt, blogių iki šiol, nu, prieš tai tikrai buvo ir dabar, Didžioji Britanija. Krūva kolonijų, krūva vergų, pardavinėjo žmonės į kairę ir į dešinę, ir dabar tu nori pasakyti, kad jie dabar, ne, už tai, sakykim, atsigrėbė, dabar jie gauna. Jie dabar priima indus, jie dabar priima visus kitus, bet tas pats vyksta, sakykim, ir su Vokietija, nepraėjo ir 100 metų. Kiek žinau, tai vokiečiai iki šiol yra tokie labiau. Nu, jie supranta ir jie žino, kas buvo, kas vyko. Ir jie iki šiol jaučia tą, sakykim, gėdos jausmą. Kalties jausmą galbūt, na, iš tikrųjų, antro pasaulinio karo metais buvo padaryta milžiniška, milžiniška skriauda ir kančia daugybei tautų, žydama, aišku, ypatingai. Tai žinojimas istorijos, supratimas, aišku, su sąlyga, kad žmogus yra atsakingas ir gali tas pamokas išmokti ir jų nekartot. Kas paprastai yra... Netiesa vis dėlto. Kartojasi istorija. Kartojasi. Žmonės lipa ir lipa ir lipa ant to paties grėblio. Ir žinai, netgi sakoma, netgi labai protingas žmogus. Ir tai ne visada pasimoko iš savo klaidų. Iš savo klaidų. Ir nekalbot dar apie kitų klaidas, tai iš viso. Tai yra toks teorinis lygis. Tu skaitai, atrodo, aha, bet man tai to nebus. Tu matai, va, kažkoks tai žmogus daug pasiekęs. Paėmė girtas, važiavo, sutraiškė kažkokį tai pilietį. Atsisėdo į galvoj, ne, nu tai, čia, tau to niekada nesitiks. Bet realiai, retas, kuris tą gali taip realiai empatiškai suvokti į save, ištransliuoti ir padaryti savo tokį išvadą, kad tu niekada, niekada gyvenime taip nepasielgtum. Nes tu matai, kas atsitinka tokiais atvejais. Ir vis tiek, tūkstančiai, milijonai vėl tokių pasikartojimų. Tai netgi tie žmonės, kurie patys yra tokias klaidas padarę, praeina kažkiek tai laiko, užsimiršta, vėl viskas gerai ir vėl žiūrėk jisai kažkur kažką kažkaip. Tai va žmogus toks padaras, kuris turi iš tikrųjų jaus tam tikrą baimę, aš manau, suvokimą, tokį konkretų fizinį suvokimą, kas bus, jeigu tu žengsi šitą žingsnį. Kas bus, jeigu tu voksi, kas bus, jeigu tu žudysi, žinai, jeigu tas tik kažkur teoriškai. Sakoma, pavyzdžiui, žinai, čia tokia tema kontroversiška, bet aš, pavyzdžiui, galvoju, kad šalis, kuriuose yra vykdoma mirties bausmė ir jinai griežtai vykdoma, nusikalstamumas tikrai yra daug mažesnis, ypač pas arabus, Irane tokiam. Sako, Amerikoje yra labai daug nuteisama, bet jie paskui metų metai sėdi tam death row, kartais tas apeliacijos pavyksta, nepavyksta, dar gali 30 metų praeiti. Bet jeigu, žinai, už vaiko nužudimą, visokius tokius vat, aiškius smurtinius, neabejotinius, būtų griežtai baudžiama čia pat ir iš kart, žinai, ten per 2-3 mėnesius, visai būtų kitas poveikis. Tai... Bet visada atsiranda kitas aspektas, kad jisai tikrai gali būti nekaltas ir gali būti įpainioti trečios mens interesai. Ir tada žmogų mes nugalabėjom. Nu... Aš manau, kad čia yra didžiausia. Aš manau, kad klausimas. Yra galbūt situacijos, kur tai yra nebe... Jeigu tie įrodymai yra neginčiami, tai jie yra neginčiami. O požiūris toksai, kad tu niekada nieko negali būti 100% tikras, tai tada, žinai, tai tada niekam negalima išduoti gydytojo licencijos ar piloto teisų, nes gal tu padarei klaidą, gal jisai tenais nuo špargalkės.
Tu negali visko gyvenime kvestionuoti. Vis tiek yra kažkokia sistema, tu turi mėginti padaryti, kad tai būtų kaip galima sklandžiau veikianti ir užtikrinčiau, bet tai, žinai, Singapūrų, pavyzdžiui, visi žavisi. Ir kaip iš tikrųjų ten yra tvarkinga ir gražu, ir daugybė skirtingų tautų labai sklandžiai sugyvena. Bet pagrindas tai ten yra pakankamai griežta, drakoniška sistema. Kur, pavyzdžiui, tokie grafiti paišytojai, kaip čia, tai gautų 30 lasdų, žinai, per užpakalį ir greit praeitų noras paišyti. Tai žmogus toks yra padaras, aš manau, žinai, žmogus yra laukinis gyvūnas, kuris tik tai, vat, kelis tūkstančius metų gyvena tokiam naminiam sąlygom, bet genetiškai tai mes esam tie patys, žinai, medžiotojai, rinkėjai. Instinktai. Laukiniai gyvūnai, jo, kurie milijonus metų lakstė ir medžioja, ir rinko. Ir... Draugai, aš tik tai labai labai trumpam jūs pertrauksiu. Iš tikrųjų, tai noriu padėkoti jums už tai, kad žiūrite šitą video ir jeigu dar nepastatėt like, tai noriu paskatinti jūs tai padaryti. Aš noriu, kad nuo šiol kiekvieno podcast'o metu aš dovanosiu jums netgi 5 prizus. Bus 5 nugalėtojai, kiekvieną kartą, kiekvieną savaitę rinksim ir padovanosim po 5 prizus. Taigi prizas numeris 1 tai viena geriausių knygų, kurias esu tik tai arba skaitęs, arba klausęs mano gyvenime. George Orwell'o 1984. Iš tikrųjų, tai labai labai pavydžiu tiem iš jūsų, kurie nesat skaitę šitos nuostabios knygos. Ši knyga pasiglemš jūs į neįtikėtiną pasaulį, kurio metu jūs tiesiog skraidysit iš tikrųjų savo fantazijose ir jums nuraus stogą gerąją prasme. Prizas numeris 2 tai šitos arba kitos knygos audio versijos iš mūsų draugų audiotekos. Trečias prizas tai vieno mėnesio narystė mūsų naujoje Life Academy. Galėsi sudalyvauti renginiuose gyvai arba pasižiūrėti visus renginius, kurie vyko prieš tai ir visus seminarus. Ketvirtas prizas tai viena valanda Skype call su manim. Galėsime pakalbėti apie sportą, apie mitybą, apie tikslus, apie motivaciją, apie verslą, apie elektroninę prekybą, viską, ką išmanau, viską papasakosiu ir jums, jeigu jums tai bus įdomu. Na ir penktas prizas, tai vienas iš didžiausio tokio sąrašo mūsų visų seminarų. Galėsite pasirinkti vieną seminarą, aš jums jį padovanosiu, galėsite pasižiūrėti. Taisyklės draugai labai labai paprastos iš tikrųjų. Tiesiog prenumeruoti mano kanalą, jeigu dar to nepadarėt, uždėti laiką, pakomentuoti ir pasidalinti šituo video su savo draugais Facebook'e. Aš išrinksiu 5 komentarų autorius ir absoliučiai pirmas, kuris pakomentuos šitą video, galės pasirinkti vieną iš 5 prizų, po to visi 4 nugalėtojai, aš jau parinksiu pagal save, kam ką padovanosiu. Draugai, dar kartą like, komentuot, prenumeruot, pasidalinti video ir gero jums toliau žiūrėjimo. Ačiū, iki. Mario, kaip istorikas, galima paaiškinti, kodėl yra toks didžiulis skirtumas atotrukis nuo antikos laikų ir po to viduramžiai? Kodėl yra tokia didžiulė duobė, kur mes sakom, kad Roma, Graikija, Egiptas, Babilonas ir po to mums sako, kad viduramžiais pildavo visas išmatas pro langą. Kas atsitiko tais metais? Maždaug čia Kristaus gimimo metais, aš kaip suprantu, buvo didžiulis nuosmukis, kuris tęsėsi gerą tūkstantį ir netgi daugiau metų. Ne, tas nuosmukis prasidėjo gal kokiam 5-6 amžiui, kai jau galutinai subirėjo ir suskilo Romos imperija. Čia po Kristaus gimimo. Taip, po Kristaus gimimo. Tamsieji amžiai, tie vadinamieji, iki kokio 13-14. Nu, nebuvo ir tokie tamsus, truputėlį čia yra irgi toksai marketingo triukas ir gal kad nebuvo tokios vienijančios didžiulės imperijos, kuri iškeltų ir sukauptų milžinišką tokį potencialą tiek turto, tiek intelektualinį, kaip kad turėjo graikų miestai, kaip kad turėjo Romos imperija. Tai ciklais viskas turbūt yra visoje žmonijos istorijoje. Geras pavyzdys yra, pavyzdžiui, kinų civilizacija, kuri kokius 4000 yra nepertraukiamai vat, funkcionuojanti kaip atskira valstybė, tautos valstybė. Ir jie irgi visą laiką eidavo per tokius laikotarpius didelės centralizacijos ir milžiniškos galios ir paskui suskilinėjimo į atskiras kunigaikštystės ir tokias, žinai, kur kiekvienas savo karaliauja mažas. Ir paskui vėl kažkas tai sugeba sutelkti tą didžiulę galę, žinai. Sujungti visus. Taip, sujungti gudraudamas arba smurtu, arba vestuviam, ar kažkokiam kitom gudrybėm. Ir vėl viską centralizuoti po vieną, kaip sakoma, saulę. Tai tokiais ciklais ir vyksta turbūt šioje visatoje viskas. Kaip tu galvoji, kokie mes dabar amžių gyvenam? Čia labiau dabartiniai 2018 metai atitinka antikos laikus, kai viskas atrodo klesti, viskas yra ok, viskas yra faina ir teoriškai turėtų artėti arba jau artėja ir gan smarkiai artėja ta pati duobė.
Čia, žinai, tokių sugretinimų turbūt būtų sunku padaryti, nes yra jau labai išplitęs turtas ir energija po visą planetą. Ir milžiniški kiekiai žmonių yra įjungti ir va, to paties interneto sujungti į galimybę kurti ir keistis tom idėjom. Ir ta vadinamoji kultūrinė evoliucija dabar yra vykstant tokiu eksponentiniu pagreičiu, kur mes, manau, kad mes stovim ant ribos drastiškų permainų netgi žmogaus biologijai. Tai, ką aš matau, skaitydamas naujausius veikalus biomechaninių protezų, pavyzdžiui, kai tu matai, kad yra sukuriamos elektromechaninės rankos, kurios yra integruojamos tiesiai į centrinę nervų sistemą ir žmogus gali valdyti tą galūnę taip kaip savo. Ne kažkokiais mygtukų paspaudimais, bet mąstydamas, kad jis nori atlikti tą judesį ir jisai atlieka tą judesį. Tai tolesni žingsniai čia jau toj pat tą mokslinę fantastiką, kuri buvo prieš keliasdešimt metų mus pasivys. Ir aš manau, mes matysim tos pačius implantus, žinai, tiesiai į žmogaus akis, į žmogaus smegenis, į kitas kūno dalis. Ir kombinacijas žmogaus ir roboto, ir aišku, dirbtinis intelektas, kuris anksčiau ar vėliau ištrūks į laisvę ir pasidarys savarankiškas ir čia kažkur šalia mūsų gyvenantis tuose tinkluose. Tai nežinau, kokią čia dabar galima būtų analogiją padaryti su bet kuriuo žmonijos istorijos tarpsniu. Čia žinai, gal kaip Kolumbas nuplaukė į Ameriką ir atrado tą visą europiečiams iki tol nežinotą pasaulio dalį ir prasidėjo milžiniškos permainos tautų kraustymais, žinai, iš tiesų civilizacijų išnaikinimai, nes Amerikos čia buvo beveik neliko po keliasdešimt metų. Tai jeigu atsiras rasė žmonių, kurie turės galimybių save genetiškai modifikuoti ir bus įvairiom prasmėm pranašesni, kas tikrai gali atsitikti ir fiziškai, ir intelektualiai, dėl to, kad embriono dar būsenoje bus padarytos tos vat, machinacijos, kaip kad praeitą savaitę buvo paskelbta, kad Kinas vienas biochemikas sėkmingai tą padarė ir buvo pagimdyti dvinukai, kuriems jau pakeistas genetinis kodas, kad būtų išjungta tam tikro baltymo gamyba, kur neturėdami to baltymo jie negalės užsikrėsti žmogaus imunodeficito virusų, kas atrodo kaip ir kilni misija, bet čia tik tai reiškia atsidaro vartai pokyčiams, kur jau tu nebesukontroliuosi. Kiti norės, kad mano sūnui būtų ilga barzda, o kitam žalios akis, o kitas turėtų ten keliolika kartų daugiau smegenų neuronų ir taip toliau. Tai gazdina visą šitą tendenciją? Nes aš kai pasižiūriu Boston Dynamics jų robotų veiklą, ką jie daro, ką jie jau dabar gali, man tikrai tai tas gazdina. Aš įsivaizduoju, ką tūkstančiai tokių metalo gabalų gali padaryti. Aš manau, kad tikrai būtų naivu sakyti, kad manęs negazdina ir viskas čia bus gerai ir aš tikiu, kad žmonės visada bus protingi ir jie to žino neišleis. Žmonės nėra tokie protingi ir anksčiau ir vėliau kas nors padarys kokią nors kvailystę. Tai yra stebuklas, kad mes 60-70 metų turėdami brandolinį arsenalą iki šiol sugebėjom jo kažkaip neužleisti. Aš esu skaitęs knygų apie visokias avarijas ir tokius, žinai, split second atsitikimus, kada Jėzus, kaip arti mes buvom nuo tų, žinai, katastrofų ir tų milžiniškų. Tai kai yra prigaminta tie visi arsenalai, kur, žinai, galima juos visai nesunkiai išleisti ir tai. Bet aš žinok, manau, kad dabar nereikia to arsenalo. Aš dabar manau, kad jau karas tiesiog ne to žodžio prasme vyksta, bet jisai yra informacinis. Tu pasižiūrėk, kiek informacijos yra pumpuojama mums į galvą iš vienos pusės, kitai pusėje yra informacija visiškai kitokia pateikiama. Bandoma sukirškim dvi tautas, tris, keturias tautas. Jo, ir svarbiausia, kad tą labai lengva padaryti. Žmogus natūraliai yra toksai tribal, kaip sakoma, padaras, kuris nori stipriai jausti sąsają su savo gentimi ir labai priešiškai žiūrėti į kitaip atrodančius ir kitaip mąstančius. Ir psichologiškai tikrai tą yra labai lengva padaryti. O kalbant apie dirbtinį intelektą, tai ilgainiui galbūt ta jėga, kuri mus ir norės supriešinti arba valdyti, tai ir bus jau ne kažkokia kita valstybė ar kažkokia politinė grupė, bet būtent tas pats dirbtinis intelektas. Kažkoks kodas. Kuris tinkluose gyvens ir jisai generuos tas naujienas mums į Instagramą, į Facebooką, mes galvosim, kad už to stovi tikras žmogus, kai realiai tai jau yra kažkokio tai dirbtinio intelekto veikla.
Čia yra tokie dalykai. Esi paminėjęs, kad kai Kolumbas atrado Ameriką, nu, vėlgi, Kolumbas ar Vespučiai, nesvarbu kas, bet po to laiko, kai prasidėjo atkeliavimas į Šiaurės Ameriką, nu, tiesiog buvo skerdinės, išžudė, sakykime, visą kontinentą, visus čiabalus. Per tavo, sakykime, tu 90-aisiais metais užbaigiai Lietuvos pedagoginį universitetą, dar tada istoriją. Taip, Vilniaus pedagoginį universitetą. Per tuos 20 metų po diplomo įteikimo ir gavimo, tu esi matęs savo patirtyje, kad istorija būtų perrašoma? Kažkokie tai faktai būtų specialiai užmirštami, nerašomi, keičiami vadovėliai, keičiama informacija? Nu, aš žinau, kad tą daro Rusija, kad tą daro Baltarusija. Jie bando paslėpti sovietų laikus, represijas? Tas dalykas. Arba, sakykime, Baltarusija yra tokios valstybinės pastangos baltarusizuoti mūsų istoriją, kad tai yra pradžiai tai galbūt mūsų bendras didysis kunigaikštis Vytautas. Ilgainiui galbūt iš vis paaiškės, kad jis baltarusių kunigaikštis ir čia Lietuvoje taip pat žemė turėjo. Tokios va, yra grobikiškos pastangos. Kadangi mano tėvelis yra archeologas ir jis rašo knygas tą temą, tai jis man dažnai papasakoja. Aš pats neskaitau tos literatūros, nei baltarusiškos, nei rusiškos, bet aš žinau, kad tokios pastangos yra. Ir yra, sakykime, Amerikoje ištisa grupė žmonių, kurie kryptingai nori paneigti, kad kažkada buvo, pavyzdžiui, vykdomas holokaustas. Rašo knygas, kuriuose jis yra nutrinamas, sumenkinamas, keliamas. Žinai, tai čia net ne istorija. Ištisiniai dirba turbūt padaliniai įvairių organizacijų, kurie mėgina paaiškinti, kad nėra jokio globalinio atšilimo. Kad tai yra išmislas ir kažkokių kinų, sakykime, sugalvota sąmokslo teorija. Tai vat net nereikia senos istorijos, žinai, vyksta dabartinių tiesiog mokslinių tyrimų neigimas arba klastojimas. Taip. Kalbant apie Baltarusiją, Mario, kiek metų Baltarusija ir iš kur jinai išdygo? Josgi nebuvo prieš 100 metų. Tai yra visiškai nauja valstybė. Ir jie dabar bando pasakyti, kad jiems ten 1000 metų, arba ten bent jau 100 metų. Nu, mėgina pasišildyti mūsų Lietuvos didžiosios kunigaikštystės šlovėje, kadangi tos žemės buvo bendros. Ir Baltarusių tauta turi savo kalbą, turi savo savitumus, yra skirtingi nuo rusų, nuo ukrainiečių, nuo lenkų. Bet ar tai neturėjo dialektą kažkokį tai? Na, bet Latvija irgi neturėjo savo valstybės iki 1918 metų, bet negali irgi to paneigti. Tiesiog taip susiklostė, kad jos buvo kryžiuočiai užgrobę kalavijuočiai ir jie vat pirmą kartą taip pat kaip ir estai. Bet tai atskira tauta yra. Taip jau susiklosti istorijos vingiuose, kad jie neturėjo savo nacionalinės valstybės, skirtingai negu lietuviai. Tai Baltarusija irgi neturėjo, bet dėl to tai jų nedaro kažkokia menkesnė tauta. Kada nors kvestionavai, klausdavai, kokia yra iš vis žmogaus prigimtis, esmė, tikslas? Tai aš labai tais klausimais domiuosi. Skaitau daug knygų apie... Man labai patinka netgi kapstytis lastelių lygyje ir susivokti, kaip yra energija gaminama mitochondrijose. Aš skaitau knygas apie biochemiją, skaitau knygas apie evoliuciją, apie biologiją, apie mediciną, fiziologiją. Be galo, man yra įdomu, aš noriu suvokti, vat, žmogaus kūnas, kokia yra jo kaip vartotojo instrukcija. Kaip reikia gyventi, kad mes jo nežalotume ir jis būtų naudojamas pagal paskirtį. Ir jeigu tu atsigrėžiai į tavo, sakykime, 6 milijonų metų perspektyvą, per kurį mes atsiskyrėme nuo savo bendrų protėvių su dabartiniam šimpanzėm ir pasukom savo keliu, pradėjom stotis ant 2 kojų, pradėjo vykti adaptacijos, kurios mus privedė prie vat, to, ką mes dabar esame, 2 kojai žinduoliai, 2 kojai primatai, turintis milžiniškas smegenis, bet vis tiek mes visą laiką buvom tokie padarai, kurie kiekvieną dieną turi judėti, kurie turi eiti, kurie turi bėgti, kurie turi ropštis, kažkur tai lipti, sliūkinti, medžioti, pagauti, surinkti, temti tą grobį kažkur. Na, žodžiu, visą laiką būti labai fiziškai aktyvus. Ir labai paprastas pavyzdys, kuris pasako, kas atsitinka, jeigu tu tą aktyvumą panaikini, tai yra, jeigu žmogus turi kokią nors traumą ir 2-3 savaitės palaiko ranką gipse. Vat pasižiūrėkit, kas atsitinka. Per tas 2-3 savaitės, kaip sumenksta, tas raumuo ir tie visi audiniai. Vat, akivaizdus yra įrodymas, kad to, ką tu nenaudosi, tą tu prarasi. Nes evoliucijai to nereikia.
Nes yra brangu palaikyti energiškai, kūnui yra gana brangu nuolat atnaujinti tos audinius. Ir jisai visada eis lengvesnių kelių. Jeigu jam to nereikia, jisai pradės įmenkinti, nebeatstatinėti jo, negeneruoti, nukreips tą energiją kažkokį kitą linkmę. Ir iš to, vat, kaip šitą suvoki, tada galvoji, okay, tai tu turi gyventi taip, kad tu palaikytum sveiką savo viso kūno funkcionavimą. Tai reiškia, kokį 10-15 km per dieną nueiti nubėgti. Mes esam puikiai prisitaikę ištvermės tokiems sportam, kaip at ilgų distancijų bėgimas. Žmogus kaip retas, koks kitas gyvis gali bėgti kilometrais, 10 km ir net iki šiol yra Afrikoje gentis, kurios sugeba mirtinai užvaikyti antilopę. Nežinau, ar esi girdėjęs tokius dalykus, bet yra toks endurance hunting. Tai yra, tu turi tiesiog iš tos bandos išskirti vieną gyvūną, neleisti jam vėl grįsti į tą bandą ir pasislėpti. Ir tu gali valandų valandas įvaikyti. Taip, sprintuojant jisai visą laiką tave aplenk. Žmogus prarado galimybę greitai labai bėgti. Bet mes galim bėgti visą dieną. Ir labai efektyviai aušintis. Mes turim milijonus prakaito liaukų, kurios labai gerai mūsų kūną atvėsina. O ta antilopė šitaip negali. Ir ją anksčiau ar vėliau, po kelių valandų, medžiotojai užvaiko taip, kad tu jau prieini prie to gyvūno, kuris paslėkas guli. Ir... Tai praktiškai joks kitas. Tik tai vat, šuo, vilkas gal panašiai yra. Tokių sugebėjimų, kuris gali šitaip ilgai ištvirmingai bėgti. Tai gilinės į tos dalykus, supranti, kad norint turėti sveikai funkcionuojantį kūną, reikia visą laiką jį laikyti apkrautą kažkokią veiklą, va, tą fizinę veiklą. Ir aš jau kokį 10 metų labai intensyviai to užsijimu. Ir tikrai nuodugniai, tai yra ir praktinė veikla, nuolatinis sportavimas ir lavinimasis. Ir teoriškai kapstausi aš ieškodamas ir kalbu su specialistais, ir su gydytojais, ir su biochemikais. Man be galo įdomu. Tiesiog susivokti, kaip tas kūnas yra surekstas ir kaip jisai funkcionuoja ir ko reikia, kad jisai nepatirtų tokių susirgymų, kurie grinai sukelti yra nesutapimo tarp to, kaip mes genetiškai esam prisitaikę kam ir to, kam mes dabar jį naudojam tom tokiom naminėmis sąlygomis, kai yra milžiniškas energijos perteklius, ant kiekvieno kampo gali nusipirkti tokio koncentruotų kalorijų maisto už kapeiką, žinai, prisiryti. Ir sėdėti. Ir sėdėti jo, nes visur yra autobusai, troleibusai, elevatoriai, jo, rankinės su ratukais, nieko nebereikia daryti, visko pasirūpinta yra. Bet čia yra tragedija. Taip pat ir su smegenim irgi, jeigu tu kirksosi tik tai prie teliko žiūrėdamas, kas tau žinai duodama tokį pasyvę, tai tas pats atsitiks ir su smegenim, jos pradės tešti. Reikia nuolat duoti veiklos. Nuolat mokytis naujų įgūdžių. Aš tokią turiu sistemą. Tie nauji įgūdžiai, tai gali būti balansavimas ant virvės, gali būti tų kamuoliukų mėtymas, vat kaip rodžiu, žinai, nes tai yra ryšys tarp tavo smegenų, tavo smulkiosios motorikos, tavo akių, visos tos sistemos. Ir tai yra smagu. Tu tada visą gyvenimą kažkoks esi aktyvus ir aš manau, kad kiekvienas žmogus natūraliai yra linkęs domėtis ir mokytis ir pažinti ir kažką tai naujo išmokti. Ir kada tai įvyksta, tai tave džiugina. Žinai, įsivaizduok, tu dabar nemoki kažko ir tu išmoktum. Nemoki tango šokti ir išmoksti tą tango šokti. Ir su savo drauge ar žmona ar partnerė gali paimti ir pašokti. Tai ir toks tas džiaugsmas toks išsipildymo. Ir kartais žmonės sėdi ir galvoja, ai, dabar jau čia ne man, ne, čia per sudėtinga, per senas. Ir sėdi toj savo vagoj, bijo kažką pamėginti naujo. Valgo tą patį, ką vaikystėje įprato ir visą gyvenimą nenori pakeisti. Liūdna matyti tokį sutižimą, žinai. Ir aš visur bandau ir į tas savo paskaitas, kai važiuoju, pavyzdžiui, pasakoju apie naują neregėtą Lietuvą, tai pradedu nuo to, kad be to, kad esu fotografas ir leidėjas, esu sveiko gyvenimo būdo propaguotojas. Ir truputėlį duodu intro į tą, vat, kaip aš tos maratonus bėgioju, kaip turiu sistemą per kiekvieną gimtadienį nubėgti tiek kilometrų, kiek man sukanka metų, žinai. Kaip, o, sugatas vis sunkin ir sunkin. Iki 50 ir paskui countdownas atgal. Supratau. Iki 60-40-70 ir aš taip esu suskaičiavęs, kad tai yra realistiška. Sakykime, būna 90 metų nurisnuoti 10 kilometriukų, pavyzdžiui. Ir taip iki 100, o paskui galvosim kažką naujo. Žinau, jo. Mariau, sutikčiau su tam 100%, kad mes esam tokie padarai, kuriems reikia išgyventi, daugintis ir viskas. Nu, teoriškai. Biologiškai. Bet tada nesueina man, kodėl mums yra duotos tokios didelės smegenys. Neribotų galimybių. Tam, kad galėtume išgyventi bet kokiam pasaulio kampelyje. Joks kitas gyvūnas taip plačiai nėra užkariavęs visos geografijos, kaip kad žmogus. Ir vat išmokęs valgyti.
Tas, kas prasidėjo Afrikoje, mintant vaisiais, va, dar tais laikais prieš 6-7 milijonus, po truputį keitėsi, atsirado sugebėjimas valgyti beleką, kas duoda energijos ir bet kokiom sąlygom ten netgi va, apsirengti, ten, kur būtų per šalta. Joks kitas gyvūnas nemoka apsirengti. Čia... O mes pasidarom savo drabužius ir lendam į šiaurės ašigalius. Bet čia turbūt 1000% smegenų dalis. Už tai galėtų būti atsakingi ir viskas, bet mes turim tokias galimybės. Ir vat, būtent tų galimybių savo smegenų dėka mes ir išrandam nesveiką maistą, išrandam verslus, išrandam technologijos, kurios teoriškai mums turėtų pagelbėti, bet pato žiūrim, kad ir kenkia. Pradedam resursus naudot belenkokiais kiekiais, bandom atimti iš kitų, iš silpnesnių. Tai vat, man tas visada yra prigimtis žmogaus ir gyvenimo tikslas, aš iki šiol nežinau atsakymą, aš net gertinę priejau. Ką dabar aš galėčiau pratransliuoti, jeigu manęs paklaustų, koks yra gyvenimo tikslas, sakyčiau būti laimingu, su sąlyga nekenkiant kitiems. Nes visa aš kita manau, kad čia labai tiesiog... geras tikslas yra, iš tikrųjų. Galima dar būtų prilipinti tokius dalykus, žinai, kad tikslas būtų sveikai nugyventi, džiaugintis savo kūnu, laisvai jį valdant, žinai, būnant laisvu. Neprikabintų nei prie vežimėlio, nei prie lovos, nei prie kažkokios spec įrangos visą tavo tą gyvenimą. Ir senatvėjai nepatirti degeneracinių smegenų, žinai, lygų, ten Parkinsono, Alzheimerio. Nebūti našta savo vaikams ir anūkam, matyti, kaip jie auga, perteikti jiems savo kažkokį supratimą. Gal kartais per daug sudėtingai žmonės formuluoja tas užduotis, ką čia tokio labai super mes turėtume šiame gyvenime nuveikti. O tu tiesiog nugyvenk dorą gražų gyvenimą. Būk pavyzdžiui, nors savo vaikam ir anūkam, galbūt dar kažkam padėk tam, kuris sunkiai gyvena, kuris galbūt nerado tos išminties gyvenime, kuriam nepasisekė. Ir va, ir viskas. O jeigu tu dar ten sukursi kažkokį meno kūrinį, kurį paliksi kitom kartom, irgi labai puiku. Tai jau čia kiekvieno toliau prasideda saviraiška, kur, ką jisai moka, sugeba, nori, nenori. Bet labai kankintis nuo ryto iki vakaro ieškoti kažkokios dangui užrašytos formulės, tai jos nėra. Kiekvienas gyvūnas, kiekvienas padaras turi savo kažkokias stiprybės ir silpnybės ir susivokti, kur tavosios yra ir atitinkamai gyventi, tai čia yra didelis džiaugsmas, laimė ir nieko turbūt daugiau ir nereikia. Finale vis tiek mes numirsim ir užleisim vietą kitiems po mūsų atėjusim. Mariau, esi mokslo žmogus, kalbi apie evoliuciją ir, kaip suprantu, tiki ir tą propaguoja, kad mes evoliucionavom. Tavo manimo, religija tai yra žmonijos, visos žmonijos, prakeiksmas ar atvirkščiai dovana? Čia sudėtingas klausimas. Aš truputėlį... Aš esu ateistas 100%, tą teigiu, to neslepiu, nesidroviu to. Bet aš suprantu, kad žmogus yra toks padaras, kuris nori visą laiką jausti viltį. Ir tikėjimą, kad nepaisant to, kad galbūt dabar viskas yra blogai, jisai patiria vargą ir lygą ir nelaimę, jo laukia kažkas tai geriau. Žmogui reikia tokios vilties, nes mes turim tas didelės smegenis, mes jau nebemokam gyventi vien tik tai čia ir dabar. Ir mokslininkai sako, kad didžioji dalis jau mūsų naujais laikais to vat neokortekso ir kitų naujųjų dalių būtent yra atsiradusios, kad jos galėtų planuoti ateitį, numatyti. Suvokti, ką masto kitas žmogus, su kuriuo aš dabar kalbu, ir kas manęs laukia ateity, kas būtų, jeigu būtų taip ir taip ir taip. Ir mes nuolat projektuojam, nuolat modeliuojam, kas gali būti įvykti va dabar, kaip aš išeisiu šio pastato, arba rytoj, arba po metų. Ir čia taip mūsų yra ir palaiminimas, ir prakeiksmas, nes mes nuolat sukam tuos scenarijus ir įsileidžiam tokias baimės, o kas bus, jeigu kitais metais aš nebeuždirbsiu tiek daug pinigų ir nebegalėsiu gyventi taip šauniai kaip šiais metais. Ir prasideda. Va. Ko turbūt zuikis miške lakstantis ir savo radęs kiškio kopūstą graužia savo ramiai, gal pasideda jį tenais kažkur tai paslėpusi kaip voverytė, bet tokių, žinai, penkmečio planų nedaro ir dėl to nesimūčina. Tai čia mūsų toks truputėlį prakeiksmas, bet religija žmogui padeda ir religija žmogų tikrai paguodžia ir nelaimio atveju ir jeigu yra ta bendruomenė, kuri sekmadieniai susirinka į bažnyčią, žinai, turi savo tokius gražius ritualus, kunigas, jeigu protingai pakalba, visus uždega, visi tą turi bendromeniškumo jausmą, gražiai padainuoja. Yra daugybė puikių pavyzdžių. Ir tas psichoterapinis elementas, mano galva, jis yra reikšmingas. Amžių amžiais buvo reikalingas ir išliks turbūt labai labai ilgai žmogui. Man nepatinka, kai žmonės
už religijos besislėpdami pradeda neigti akivaizdžius mokslo pasiekimus. Kvestionuoti tai, ką mokslas nuo Darvino laikų 19 amžiuje iki dabar, čia net nebėra klausimo, ar tu gali tikėti ar netikėti. Tai yra 100% mokslas, taip kaip Newtono fizikos dėsniai. Kad tai vyko ir tai vyksta iki šiol, neatremiama yra. Ir kas yra labai gerai, aš sakyčiau, kad prieš keletą metų popiežius, dabartinis popiežius, yra pripažinęs, kad Darvino evoliucijos mokslas yra suderinamas su bažnyčios tikėjimu. Kaip? Tiesiog dabar bažnyčia atsitraukia, kad, vat, sakykim, tas didysis sprogimas, kuris kažkada įvyko, jisai neįvyko savaime. Jisai įvyko su Dievo postumiu. Ir jeigu tau to labai reikia, to tikėjimo, tu gali tuo tikėti. Bet jau nuo to momento tai, ką sako astrofizika, biochemija, astronomija, fizika ir kiti mokslai, visa tai yra tikra. Taip toliau viskas ir klostėsi, vyko evoliucijos eigoje, atsirado bakterijos, atsirado sudėtingesni organizmai, galų gale atsirado žmogus ir taip toliau. Bažnyčia su tuo nebesiginčia. Todėl tikinčiam žmogui išsisprendė labai didelę dilemą. Kaip jisai gali gilintis į mokslą, priimti mokslo visą pažangą, bet kartu būti tikintis žmogus. Ir tokiem veikėjam kaip aš tai palengvina. Taip. Nes jeigu kalbi kažkam ir pasakai, sako, klausyk, tu ką tikrai galvoji, kad žmogus iš beždžionės, okei, ne iš beždžionės, bet žmonės, supraskit, paskaitykit, pamatysit. Ir bažnyčia jau dabar su to sutinka. A, jeigu bažnyčia sutinka, tai tada labai gerai. Tu tada gali net ir su labai religingu žmogum kalbėti apie tos dalykus, apie ką mes čia kalbėjom, apie žmogaus kūno, tą evoliucinę sąrangą ir prisitaikymą vienai kitai situacijai. Ir tai tau automatiškai nepasako, kad tu kažkoks čia nesąmonė šneki, kadangi Dievas visą tai sukūrė čia prieš kelis tūkstančius metų ir čia, kad tu čia dabar kalbi. Mes neturim nieko bendro su šimpanzėmis. Turim 99% genų bendro su šimpanzėmis. Man vis tai yra labai, iš vienos pusės juokinga, iš kitos pusės aš suprantu, kad tai yra tiesiog informacijos trūkumas pas žmonės. Tikrai religingi tikintys žmonės ir jie taip pat ir priima ir sutinka, kad dinozaurai kažkada buvo mūsų planetoje. Ir jie nesupranta, kad vienas su kitu nesiriša. Arba paklausė labai religingo žmogaus ir sakai, bet o dinozauro griaučiai, kas tai yra, kaip tai galima paneigti? Ir tada toksai disonansas, aš matau pas žmogų, ir tada įvyksta tokia gynybinė reakcija ir jisai iškart pradeda viską neigti ir bando viską, sakykime, perlesti Dievui, kad čia jisai ir čia... Nu ir bažnyčia ėjo per visą evoliuciją, kaip dabar su tuo reikės susigyventi ir susitaikyti ir jiems kažkada teko priimti faktą, kad ne Saulė sukasi aplink Žemę, o Žemė aplink Saulę. Paskui dar buvo tokie mėginimai aiškinti, kad visą tai, ką mes matom, išskaitant tas fosilijas, irgi buvo Dievas sukurta iš karto va taip, kaip yra. Nu, kad čia jums būtų kur pasikapstyti, ką atrasti. Bet tai buvo taip, kaip dabar, sukurta prieš keletą 6000 metų. Ir po truputį stumėsi, tas tekdavo vis daugiau pripažinti ir galų gale. Taip, bet čia turbūt ir taip ir turėtų būti. Yra absoliučiai kitos kategorijos. Žmogus, kuris galvoja, kad yra kažkokia aukštesnė jėga, jisai kalba jau ne mokslo sąvokom. Mokslas žino tik tai 4 jėgas. Tai yra elektromagnetinė jėga, yra gravitacijos jėga ir stiprioji ir silpnoji branduolinės jėgos. Visa kita jau yra ne mokslas, kai kalbame kažkokią ten energetiką kosminę, jinai yra neišmatuojama ir nėra nei vieno mokslinio tyrimo ar eksperimento, kuris kur nors ją būtų atradęs ar pademonstruotų jos sąsają su mūsų realiu pasauliu. Tai kalbama apie metafiziką, kalbama apie horoskopus, apie kažkokius kitus dalykus. Jeigu žmogui labai to reikia, tai čia yra jo valia. Man tiesą sakant, truputį apmaudu, kad šiais laikais mes turim žmonių, kurie tiki horoskopais, kurie tiki zodiako ženklais, kas su mokslu absoliučiai neturi nieko bendra, nes neturi jokios įtakos, kur tuo metu yra koks nors dangaus kūnas. Ir tų tyrimų mėginta daryti, ir vargšai astrologai mėgino ten tą daryti, todėl iki šiol jie nepripažįstami kaip mokslas, nes neturi absoliučiai jokio mokslinio pagristumo. Bet žmonių, Mario, čia toks, žinai, kaip aš pasakyčiau, čia yra toksai šou, čia yra pramogų pasaulio elementas. Nes tu skaitai naujienų srautą, atsitiko tas, įvyko tas, ir tiesiog galbūt paįvairinimui tau norisi tokio fun paturėti, žinai, kad tu paskaitai, o kokie žmonės neištikimiausi pagal zodiako ženklus. Nu, tokia, žinai, pramoga, čia, hi, hi, ha, ha.
kažkoks toks tai iškrova psichologinė, galbūt ta atlieka funkcija. Bet realiai man truputėlį gaila, nes tai tokį skleidžia tamsą, skleidžia prietaringumą ir stumia žmonės toliau nuo realaus gyvenimo pažinimo, nuo savęs pažinimo, gamtos, aplinkos pažinimo. Tada prasideda visokios tokie išvedžiojimai, žinai, kad kažkokios yra aukštesnės jėgos, kuris mumis pasirūpins, realiai jos nepasirūpins ir žmogui kuo mažiau tokių įsitikinimų metafizinių, tuo turbūt geriau, mano galva. O jeigu, vat, aš irgi žmogus kaip nereligingas, bet tikėjimas, kad pavyzdžiui, kažkaip viskas bus gerai, tikėjimas bendromis moralės normomis, kad tu turi nekenkti, padėti, aš galvoju, kad ir nereligingas žmogus gali būti labai moralus, labai kultūringas, labai dorovingas ir puikus bendruomenės narys, visiškai nebūdamas religingu. Tai čia irgi vat, tokia painiava. Bedievis, sinonimas kažkokiam nekultūringam, vertybių neturinčiam, labai savanaudiškam žmogui. Tokių keistų yra, va, tokių prietarų, kurie tikrai skaudina žmonės, tokius kaip aš, kur aš tikrai galvoju, kad normaliai stengiuosi dalyvauti bendruomenės gyvenime ir praleisti močiutę einančią per gatvę, žinai, bet tam man visiškai nereikia būti religingam. Kad ir kaip, Mario, aš bandyčiau neigti tai, bet vis vien žmonės ir istorija rodo mums tai, kad vis vien žmogui, bet kuriam žmogui beveik reikalingas vadas, reikalingas pimo, kuris jį vestų kažkur. Tai žmonės turbūt dėl to ir tiki kažkuo, kad jeigu aš negaliu savim pasirūpinti, jeigu aš neturiu kažkokio atsakymo į mane dominantį klausimą, tai aš tikiu jėga kažkokiu tai sutvėrimu absoliutu, kuris žino tuos visus atsakymus. Mane turbūt labiausiai pykdo religija tuo, kad negalima daryti to ir to, yra tie visi įsakymai Dievo. Bet jeigu tu nusižengsni, tai tau reikia tiesiog ateiti ir paprašyti atleisti ir bus tavo atleisti. Ir tada gali vėl, sakykime, visą tai daryti. Gali vokt, meluot, žudyt. O jeigu kalbant apie istoriją, tai kryžiaus keliai, čia yra tiesiog. Čia proto nesuvokiama. Ir dabar mažai ir mažai apie tai kalbama. Bet tai tiesiog buvo proto nesuvokiami dalykai. Tai buvo nužudyti šimtai tūkstančių žmonių, milijonai turbūt. Kiek mes žinom, kad yra nužudyta, o kiek iš tikrųjų buvo? Ir tada įsivėlė į visą tai žmogaus visą esybę, kad mes esame egoistai, kad ir kokią valdžią mes turėtume, mes vis vien norim daugiau, norim užlaikyti tą valdžią, mes norim daugiau į save, savo pasilikti. Mes mėgstam valdyti, mes mėgstam dominuoti. Tai reiškia, mes nieko nenutolome tų pačių abežionių. Hierarchija didžiulė. Kad žmonių bendruomeniai reikalinga struktūra, tvarka ir vadas yra faktas, nes milžiniškai kiekiai milijardai gyventojų, jie turi pagal kažkokią tai sistemą gyventi ir kažkam paklusti. Čia kitaip, žinai, bus chaosas ir visiška anarchija. Tai turbūt demokratija iki šiol geriausia, ką žmogui sugalvojo, kad ir kokia jinai yra netobula. Bet mane iš tavo paminėtų dalykų labiau liūdina, kai dangstantis tikėjimu yra žmogui užkertamas kelią būti laimingam ir sveikam. Ir kai dėl religinių įsitikinimų, pavyzdžiui, atsisakoma arba blokuojama arba trukdoma skiepyti kūdikius, yra tokių daug atvejų. Arba kaip yra neduodama žmonėm galimybė kontraceptinių priemonių, nes tai yra prieš tikėjimą. Ir kai žūta būta, tada netgi žmonės, kuriems negalima, tikrai negalima ir kurie ir nenorėtų, bet užkertamas tas kelias jiems yra arba gydimas, arba, sakykime, padėti poroms, kurios negali susilaukti vaikų dirbtiniu būdu, medicinos pagalbą apvaisinti, dėl to, kad tai yra ne taip, kaip Dievas surėdė. Va čia, va, tai jau yra ta tamsa, kur yra kenkėjiška mano galva. Tai šitus dalykus ir bažnyčia mano galva ilgainiui ir pati turėtų susitvarkyti, išsispręsti savo problemas, va tas tokias ir etinės, ir žinai, ir tom pačiu moterim leisti kunigauti ir daugybę kitų dalykų, ką jau žinai, per tos 2000 metų reikėtų kažkaip greičiau reaguoti į vykstančius pokyčius visuomenėse. Bet stabdyti mokslo pažangą, blokuoti ją, remiantis Dievo žodžiu, tai jau yra tikrai neetiška. Ir liūdna, bet tokių atvejų vis yra. Mariau, labai gaila, kad mes turim, sakykime, labai ribotą laiką. Labai smagu su tavim pasikalbėti ir aš turiu kelis tokius paskutinius klausimus, tai vienas iš jų būtų, įsivaizduok didžiulę aikštę, tu stovi toje aikštėje, minė didžiulė,
Ir dar nemažai kamerų, kurios yra nukreiptos į tave. Ir nu, yra tokia tiesiog galimybė, kad kiekvienas pasaulio žmogus žiūri į tave. Ką tu jiems pasakytum? Geras klausimas. Sakyčiau, labą dieną turbūt, mėly žmonės. Jo. Nu, įdomu. Aš turbūt prisistatyčiau, kas aš toks, žinai. Vis tiek tu nori, kad tave pažintų. Pasakytum, esi Marius Jovaiša. Esi lietuvis, esi iš Lietuvos. Vat panašiai aš darau, kai savo knygas kažkur pristatinėjau ten pasaulyje. Visada stengiuosi atsiremti tą, iš kur aš esu kilęs. Kuo aš labai džiaugiuosi, kuo aš didžiuojuosi, kad esu lietuvis iš Lietuvos, kuri yra tokia turtinga istorija turinti šalis ir labai veiksni moderniaisiais laikais. Aš visada turbūt į tą pusę kažkaip tai pakreipiu. Jeigu dar manęs kažkas klausytų ir norėtų išgirsti, papasakočiau apie tuos dalykus, ką mes čia šnekėjom, apie tai, kad žmogus turėtų stengtis save palaikyti sveikai, aktyviai. Tai man visą laiką pinasi dabar ant liežuvio galo šitos temos. Apie pasidalinti kažkokiais džiaugsmais, kuriuos patyrei. Pasiūlyčiau visiems pasimokyti stovėti ant rankų. Nes mano galva čia yra labai labai geras būdas lavinti savo visą liemenį, visą tą vadinamą korą. Mhm. Žinai, ir tai yra pratimas, kuris nereikalauja jokių priemonių. Jokios įrangos, tą gali daryti bet kur, bet kada, namuose, toj pačioj aikštėj. Paimčiau ir atsistočiau aš ant rankų. Ačiū, kad atėjai. Aš žinau, kad tu esi 4 vaikų tėvas. Tai aš tau palinkėsiu, tau ir tavo šeimai turbūt nieko kito, kaip būti sveikam ir kad tavo šeima būtų sveika. Turint gerą tvirtą sveikatą, aš manau, kad jūs būsite ir laimingi ir pasieksite visko, ko tik tai panorėsite. Ačiū tau, Vadimai, labai malonu. Ačiū tau už laiką. Susipažinti. Dėkui. Sėkmės visiems. Na štai ir viskas. 1,5 valandos pralėkė turbūt kaip viena akimirka, aš gi tau sakiau. Labai gaila iš tikrųjų, kad laikas spaudė ir Marius buvo susitaręs su manimi praleisti 1,5 valandą, ne daugiau 2 valandų, aš labai norėjau su juo pasikalbėti ir kitom temom, bet mano manimu tai gavosi toks labai geras podcastas su tokia išliekamąja verte ir su tokiu skoniu, su tokiu prieskoniu, kur dar šiek tiek trūksta ir žinai, kai būna geras filmas, kur atrodo tau kaip ir viską parodo, bet šiek tiek palieka va tokį poskonį, tai aš manau, kad tai yra būtent šitas variantas. Dar kartą noriu pasikartoti, jeigu tau patiko šitas video, būtinai paspausk like, pakomentuok ir jeigu jis tau tikrai yra įdomus, tai pasidalink juo ir su savo draugais. Būtent tokiu būdu tu padėsi man surinkti daugiau peržiūrų ir surinkti daugiau prenumeratorių, kadangi pasikartosiu, vienas iš tikslų mano 19 metais yra surinkti YouTube savo kanale šitam 100 000 prenumeratorių. Tik tai tavo dėka, draugužė, aš galiu tai padaryti. Ačiū tau už peržiūrą ir susimatysim jau po kelių dienų. Iki!